Įvairių Lietuvos futbolo klubų, akademijų, savivaldybių atstovai rinkosi į Utenoje vykusį seminarą, kuriame sėmėsi naujų idėjų, dalinosi patirtimi, kaip stiprinti klubų struktūrą, gerinti jaunimo ugdymą. Tai jau buvo trečiasis panašus toks susitikimas, organizuotas Lietuvos futbolo federacijos klubų licenzijavimo skyriaus iniciatyva. Šiandien renkamės Utenoje, tai FF licenzijavimo skyriaus inicijuotas toks renginių ciklas, kur analizuojame klubų struktūras. Ir mes analizuojame ir didžiausia šiuo metu dėmesį kreipiame į tos vadinamus gerosios praktikos klubus, tai yra tos klubus, kurie suderina viešą ir privačią partnerystę klube, tai yra kur savivaldybė yra dalininkas arba skiria tikslinės lėšas jaunimo ugdymui ir visos vaikų komandos yra būtent klube. Seminaro dalyvius pasveikino Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius. Jų ten atvyko svarbias pareigas užimantis svečias, UEFA klubų licenzijavimo skyriaus vadovas Alešas Zavedlis. Pasidalinęs naudingą informaciją apie naujausias tendencijas Europos futbole, pateikęs gerosios mažesnių valstybių praktikos pavyzdžių, aptaręs jaunimo akademijų sėkmės priežastis. So I'm very happy to be here. This assistant visit to the Lithuanian Football Federation, discussing not only club licensing but also development issues and challenges generally in Europe but also of course in Lithuania and in the regions in the clubs. I'm happy to share some of the experiences we had on the European level in some financial and non-financial data and trends and developments, as well as some of the examples from Slovenian FA regarding youth development. As I know, you are discussing the structural changes in the youth sector. Youth development and the youth sector are very important. The most important thing is that first it's there is a strategy on the national level from the federation and also on the club level. And what is also important that the best clubs playing in the top division are investing also in the youth development. This is the key principle. With this you can not only have good players but you can also share best practices to the other clubs on the lower levels, to the other regions, and this is very important to have a stronger youth development in the top division clubs. Patirtimi kuriant klubų akademijas, plečiant jas, pasidalino ir Lietuvos futbolo organizacijų atstovai. Džiaugiuosi tą galimybę, kad mes galėjom pasidalinti savo patirtim tą 4 metų, kaip ir minėjau, susirinkusiam, kad prieš 4 metus Utenoj buvo 144 vaikai ir 3 treneriai, kurie sportavo biudžetinė įstaiga. Manau, kad mes išnaudojom tą pasitikėjimą ir jau dabar esame masiškiausia sporto šaka vaikų sporte Utenoje. Tai kai startavome, mes buvom 4. Tai manau, kad tas mūsų pasirinktas kelias tikrai yra perspektyvus, iššūkiai yra dideli, net turint finansavimus yra didelė problema, tai yra įstatyminė bazė, netobula, kuri, manau, yra pasenusi. Ten reikėtų daug permainų, bet čia yra jau vyriausybinį lygį ir tai turėtų kartu klubai matyti su federacijom, belstis į Seimo ir vyriausybės duris, kad ta situacija pasikeistų. Susitikimo dalyviai buvo supažindinti su naujovimis licenzijavimo taisyklėse bei futbolo mokyklų sertifikavimu. Klubas turi būti nuo vaikų darželio ar ne, iki veteranų komandos vienoje struktūroje. Klubas turi turėti pilnavertę piramidę, ne dirbti pagal sutartį, bet atrasti savo tinkamą viešosios privačios partnerystės modelį. Seminaro dalyviai diskutavo apie galimus kelius ir priemonės, siekiant kokybiškesnio jaunimo ugdymo futbolį. Tikimasi, jog to pasiekti padės permainos biudžetinių sporto mokyklų sistemoje ir didesnis privačių iniciatyvų dalyvavimas ugdymo procese.